vasaros sezonu padaugėja atvejų, kai gyventojai statybų, buitinio remonto ir didelio gabarito atliekas sumeta bei palieka prie buitinių atliekų konteinerių. Atliekų tvarkytojai sako, kad pagal oficialią vežėjų pateiktą statistiką, tik 30% gyventojų laikosi didelių gabaritų atliekų tvarkymo taisyklių. Gyventojai, ypač daugiabučių gyventojai, neatsakingai tvarkosi atliekas ir prie konteinerių palieka statybinės atliekas, didelio gabarito atliekas, tokias kaip seni baldai, spintos ar netgi senoji buitinė technika. Ir baisiausia, kad kitą kartą netgi išmeta į patį konteinerį. Tai žinoma, vežėjai atvažiavę tokias atliekas surenka ir išveža į sąvartyną. Nors yra sudarytos visos sąlygos žmonėm atsakingai tvarkyti atliekas. Yra apvažiavimai, kurie skiriami viešai, pagal grafikus yra surenkama didelio gabarito atliekos, bet statistika rodo, kad per metus iš viso yra surenkama apvažiavimo būdu 150 tonų atliekų didelio gabarito būtent nuo konteinerių. Ir netgi 70% tų atliekų yra pašalinta neleistinai, tai yra ne pagal grafikus. Ir tik 30% pašalintų atliekų atneštų prie konteinerių yra būtent pagal grafiką, pagal nustatytą dieną arba iš vakaro. Kaip tinkamai reikėtų tvarkyti su tokiomis atliekomis? Taip, yra galimi du būdai. Tai vienas pigiausias ir visiškai nieko nekainuojantis būdas, tai yra vežti didelio gabarito atliekas į didelių gabarito atliekų surinkimo aikšteles, kurių regione yra netgi 9. Ir kitas variantas, kaip minėjau, yra galimybė palikti prie konteinerių, bet su sąlyga, kad galima palikti didelio gabarito atliekas prie konteinerių pagal apvažiavimo grafikus, kurie yra viešai skelbiami. Tai reikia įlysti į internetą, į mūsų puslapį www.strats.lt arba į vežėjų puslapius ir pasižiūrėti, kurią dieną būtent yra surenkamos didelio gabarito atliekos. Galima iš vakaro palikti arba tą pačią dieną, bet ne anksčiau ir ne vėliau, nes jeigu tokios atliekos jau yra paliktos ne pagal grafiką, jau jos yra traktuojamos kaip bešeimininkės atliekos ir iš tokių atliekų sutvarkymą jau yra papildomai mokamas. Savivaldybės tada jau moka kaip už nelegalius sąvartynus. Tai kainuoja didelius kaštus, didelės išlaidas ir taip išeina, kad mes visi sumokame už kaimynų numestas atliekas. Priminkime gyventojams, į didelio gabarito atliekų surinkimo aikšteles, kokias statybinės atliekas galima atvežti? Taip, kaip minėjote, didelio gabarito aikšteles galima vežti statybinės, tai nereiškia, kad nugriuojame namą ir visas atliekas vežame. Yra nustatytos normos, kokį kiekį galima atvežti. Tai yra statybinės atliekas, kad liekame smulkų buitinį remontą, kai kažką mažą objektą kažkokį greuname, ir, bet kaip minėjau, tai yra nustatytos normos, kad nebūtų taip, kad vežtų didelį kiekį. Taip pat galima vežti senus baldus, sofas, lovas, taip pat buitinė technika, metalus galima vežti, taip pat į didelio gabarito aikšteles galima vežti nedidelį kiekį atliekas turinčias asbesto. Taip pat galima, aišku, pakuočių atliekas, jau neribojamas kiekis yra tekstilės atliekas. Ir vienintelis objektas, kur galima atvežti pavojingas atliekas, tai būtent yra didelio gabarito aikštelės. Pabrėžiama, kad į didelių gabaritų atliekų surinkimo aikšteles vienas gyventojas per metus gali atvežti ne daugiau kaip 200 kg didžiųjų atliekų, tai yra buities apyvokos daiktų, 4 lengvųjų automobilių padangas, 640 kg buitinio remonto ar smulkių statybos ir grėvimo atliekų. Būtina atskirti statybinės grėvimo atliekas, statybinį plastiką, medieną ir metalą. Taip pat galima atvežti 330 kg medienos atliekų, 4 dienos šviesos lempas, iki 5 litrų panaudotų tepalų, rūgščių bei šarmų, iki pusės kubinio metro statybinių atliekų turinčių asbesto. Svarbu tai, kad visos atliekos atvežtos į aikšteles turi būti išrušiuotos. Kitų atvejų tą teks padaryti vietoje. Aikštelės dirba darbo dienomis, tai tiesiog reikia pasieškoti internete informacijos, mūsų puslapyje, kaip minėjau, savivaldybės puslapėse taip pat yra kiekviena aikštelė yra atliekų priėmėjas, kuris tiesiog pasitinka netgi žmogų atvažiuojantį, yra žmogus privalo užpildyti atliekų šalinimo deklaraciją, nurodyti savo duomenis, nes yra vykdoma apskaita, yra sveriamos atliekos ir identifikuojama, kas atvežė. Tai yra, galim sakyti, kaip ir pakankamai naujovė įvesta, kad galėtumėm sukontroliuoti srautus ir sukontroliuoti, kas nelegaliai atveža atliekas į aikšteles, nes tikrai tokių atvejų dar yra. Tai tiesiog reikia atvykti tada, kada dirba aikštelės, priėmėjas parodys netgi, kur reikia išrušiuoti, kaip išrušiuoti, kad būtų tvarkinga.
Derėtų nepamiršti, kad už prie bendro naudojimo konteinerių paliktas neleistinas atliekas atsako patys gyventojai. Tiesa, neretai pažeidėjus išaiškinti būna nelengva. Vien paskambinti ir pranešti, kad per langą pastebėjote neleistinai besielgiantį asmenį, negana. Fiksuojant pažeidimą, piliečiai turėtų pasitelkti technologijas ir pateikti video ar fotomedžiagą. Pagal mūsų turimą skyrių statistiką buvo gauta 19 pranešimų dėl Šiaulių miesto savivaldybės atliekų tvarkymo taisyklių pažeidimo. Šie pranešimai buvo registruoti, tyriami, išnagrinėti ir asmenims įvykščiams pažeidimus buvo taikomas baudos. Administracinių teisės pažeidimų kodeksas numato galimybę skirti baudą asmeniui, kaltam asmeniui, iki 579 eurų. Prie pagrindinės sankcijos gali būti taikoma ir papildoma, tai yra, kada yra šiukšlimo faktas, savivaldybės administracija užsako valymo paslaugą ir tada kaltam asmeniui gali būti sprendžiamas klausimas atlyginti valymo darbų paslaugą. Tai būtent yra nutarimų priimama žala. Iš tikrųjų, yra atveju, kada asmeniui tekia atlyginti ir 150 eurų žalą. Bet kaip tie pažeidimai užfiksuojami? Ar patys gyventojai į jūs kreipiasi, ar vežėjai informuoja apie pažeidimus? Į mus kreipiasi gyventojai, taip pat informuoja atliekų administratorius, taip pat turi galimybę informuoti ir atliekų vežėjai. Dabar kaip jie tai gali padaryti? Na, iš tikrųjų, tokie pažeidimai yra nustatomi ir išaiškinami ganėtinai sunkiai. Pats šiukšlimo faktas yra akivaizdus ir matomas. Tačiau stebint būtent tą procesą, patį vykdomą pažeidimą, ar gyventojai, sakykime, ar atliekų vežėjai, ar administratorius, tiesiog turėtų užfiksuoti pačią situaciją. Dabar iš tikrųjų yra informacijos amžius. Tai yra nesunku paimti mobilaus ryšio telefoną su vaizdo fiksavimo galimybe ar vaizdo fiksavimo kamerai, būtent fiksuoti konkretų pažeidėją, kaip jis atrodo, kaip jis apsirengęs, ar jis atvyko su transporto priemonė, užfiksuoti transporto priemonės valstybinį numerį, kitus identifikacinius požymius. Na ir pateikti pranešimą galima pateikti pačiu paprasčiausiu būdu, kad ir elektroniniu paštu, pridedant nuotraukas, taip pat parašant prašymą. Kartais sunku identifikuoti asmenį, na, sakykime, ir pagal aprangą, tačiau yra priemonių nustatyti, yra vykstama į vietą, kalbama su tų bendrijų, kurių teritorijose buvo prišiukšlinta pirmininkai žmonėm iš tikrųjų, nes, na, kaip taisyklė, tie asmenys būna vietiniai. Tai prasme, juos atpažįsta pirmininkai, atpažįsta laiptinių gyventojai ir tai nustatyti mums palengvina nustatinėjimą patį. Neretai pažeidimus tvarkydami tokio tipo atliekas daro ne tik gyventojai, bet ir įmonės. Vien šiemet Šiaulių agentūra ir kontrolės organizavimo skyrius surašė per 20, o Telšių agentūra 5 protokolus už netinkamą atliekų tvarkymą. Iš tikrųjų, Šiaulių regiono aplinkos apsaugos departamento darbuotojai šiais metais jau yra surašę daugiau kaip 20 protokolų vien Šiaulių miesto ir rajono įmonėms bei gyventojams už netinkamą statybinių atliekų tvarkymą. Norėčiau priminti, kad statybinės atliekos turėtų būti tvarkomas atsižvelgiant į įstatymus. Tai yra visų pirma apie atliekas susidarančias statybos metu turėtų būti numatyta jau statybos projekte. Statybų eigoje turėtų būti vedamas žurnalas, kuriame pildomas atliekų kiekiai bei jų pridavimas. Atliekos turėtų būti rūšiuojamos, kas šiuo metu praktiškai nei vienoje statybo aikštelėje nėra vykdoma. Taip pat atliekos turėtų būti priduodamos atliekų tvarkytojams, o statybos objektą priimančiai komisijai turėtų būti pateikiami dokumentai apie atliekų išvežimą ir pridavimą. Netinkamai tvarkantiems atliekas yra numatytos baudos, tai įmonėms nuo 86 iki daugiau nei 4000 eurų, o jeigu tai yra pavojingos atliekos, tai daugiau negu iki 8000 eurų, priklausomai nuo atliekų kiekio ir užterštos teritorijos. Šiaulių regione atliekų tvarkymas vis labiau modernizuojamas. Ne tik didelių gabaritų surinkimo aikštelėse, bet ir atliekų priėmimo punktuose jau diegta vaizdo stebėjimo sistema. Identifikuojami individualių valdų konteineriai, ruošiamasi konteinerinių aikštelių prie draugiabučių įrengimui. Taip siekiama sudaryti sąlygas atsakingai tvarkyti atliekas, nustatyti ne tik atliekų turėtojus, bet ir pažeidėjus.